reikia eiti į gamtą. Dėl to, kad ir saulė, ir grynas oras, ir tarp kitko rudenį Lietuvoje oras yra grynesnis negu vasarą, nes ir vėjas, ir drėgmė išvalo tiesiog orą. Kitas dalykas, kad pas mus rudenį ateina oro srautas nuo Azorų salų. Tai yra toks gydantis dalykas, jis prisotinintas yra jodo ir labai yra sveika pabūti tiesiog. Drąsiausiam pasiūlyčiau dar pasirinkti, dabar upės šiek tiek nuseko, ilgai nebuvo lietaus, pasirinkti ajero šakniastiebių. Labai nesunku, ilgesnius aulinukus, kažkokias, netgi tinka va tas, kur nageliai daržo ravėjimui, ar kažkoks mažas greblelis toks, kad galėtumėt, jie negiliai yra dumble. Tiesiog pakrantėj, kurią gerai auga, jie yra žali dar, matosi, iškapstyti, ištraukti pačioj upėj, nuplauti, ajerų pasirinksite duonai kepti, galima ir pasidaryti kažkokias kvepiančius kilimėlius, ten surišti, nuausti, nu, moteris dabar išradingos ir vyrai išradingi. O šakniastiebius vat, reikėtų tiesiog parsinešti nuplautų švarius namo ir galima supjaustyti kaip morkytę. Aš pasidarau karolius. 365 tokius, va, kaip čia yra, maždaug pusės centimetro storio griežinėlius ir kiekvieną rytą atsibūdus į burną mano pirmas dalykas yra ajero šakniastiebis, kaip kramtoma kokia guma, kaip dantų valiklis. Antras dalykas yra mankšta. Kol aš kramtau, kol ką pasimankštinu, tada einu į dušą. Ant pirštų galų. Dezinfekuoja, išvalo čakras, protiniai veiklai skatinti, galima negerti kavos. Jis šiek tiek sužadina kraujotaką ir aplamai organizmui yra stebuklingas dalykas, nes ir sinusus išvalot, kada pradėsit kramtyt, gali 5-6 dieną tiesiog jau mait gleivės iš burnos, tokias iš nosės, iš akių traiškanos, nes įsivalys vat, visą šitą viršutinę kūno dalis ir kvepavimui yra labai gerai, ir kojų vonelės galėsit pasidaryti, ir rankų vonelės, ir košelė kažkokia pilingiuką su medum, su druskyte, tiesiog kur dėsit, ten tiks. Ajeras toks yra vienas iš tų stebuklingų augalų, kurie nuo ajurvedoje aplamai yra šventi augalai. Tai vat toks labai reikalingas dalykas, ajeras.